Labas rytas. Labas rytas. Nu kaip jūs? Labas rytas. Gerai. Nesirgat? Ne. Gerai. Labą rytą. Labą dieną. Labas. Nu, kai čia atvarodo, grįžau. Atrodo, ne tik į kitą miestą atvažiavau, bet ir į kitą metų laiką. Iš pavasario atvažiavau į gražią žiemą. Vakarą koncertavom. Buvo gražus koncertas, daug žmonių. Kad ten viskas baigėsi, kol susitvarkėm. Žodžiu, grįžau namo 1:00, 5:00 kėliausi, dabar 11:00 čia maudynės. Nieko, miegas toks dalykas, atsigriepsiu kitą dieną, o šiandien grįžtu į Vilnių, sekite, visada gera sugrįžti. Čia bus gyvenimo iššūkis. Gyvenimo netgi iššūkis? Jo, nes, nu, šiaip paprastam žmogui tai būtų iššūkis tiesiog. Įlindi ir viskas, o man, kai aš turiu fobiją, esu pasakojęs tau, vaikystės įlūžęs po ledu, tai dabar man, kur yra ledas, tai man yra didžiausia baimė, turbūt, tai bandysiu ją įveikti šiandien. Kariškis, taip? Jo. Ja. Bet net vat, kas nustebė, kas net kroks yra kariškė. Čia speciali laida turbūt tokia. Ne. Ne? Priderinai. Jo. Ja. Labas rytas. Labas rytas. Sveikas sugrįžęs. Labas. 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 Girdėjau skundėjusi ten. Taip, džiaugiuosi, kad grįžai. Labas. Sveikas. Sveiki. Sveikas, jo. Kaip Klaipėda. Puikiai. Jūrai smagiau ar čia smagiau? Visur smagu. Žiūrį, kad duočiau kokį. Žiūrį, kad duočiau. Hornas, 17 kg jau. 17. Umi kiek sveria? 8, 9. Labai rytą. Nu kaip, įsimiegojai? Labas. Labas. Įsimiegojau. Labas rytas. Labas jau. Visur gerai, bet namus geriausia, ne? Dėmoksiai šiandien. Taip, visur gerai, namie geriausia. Super, smagu, kad grįžai. Taip ir nersi? Norėčiau. Norėčiau. Bet tu vienas tik tai norėsim, o čia reiktų dviejų norų. Ar tu gal nori maudyti? Eisi maudyti, tėčiu. Eisi maudyti. Ne? Linksi galvą, taip lengvai linksėjo. Tai sekasi 5 ryto keltis. Šiandien 7 ryto atsikėliau, nes vakar biškį įsižiūrėjau apdovanojimus. Nu ko pešatės, ko pešatės? Kas pirmas eis? Ai, nu kas laimės? Čia suikų mūšės vyksta. Kaip nusiteikia? Gerai, puikiai. Pasiruošę pirmam kartui. Taip, lygiai taip pat geras nuotaikas. Super. Šiandien 10 diena ir 10 km? 10 km. Ir išpaišytas 10-ukas, matei? Nemačiau, parodim. Palauk, kaip čia dabar išvelgti. Nu, žodžiu, nu, yra vienas ir nuliukas. A, jo, va, vienas ir nuliukas. Bravo. Yra kalniukas, kas atvažiuoja su vaikais, vaikai gali ant kalniuką pažaisti. Viskas yra apgalvota, vaikų ir dvietam. Pasiruošę. Kam? Atvesimui. Bandom nuramint drebulį, bet neišeina kažkas. Pirmas kartas, kvėpavimas neramos. Nešalta? Ne. Nešalta. Nušaunam ką, 10 diena? 3-4, šauksim 10 diena, gerai? Tvarkingai. Geriau. 3-4. 10 diena! Grįžai. Truko 30 minučių. Labai. Iki pilnos laimės. O nuotraukas noris irgi, žinai. Iki pilnos laimės pritruko 30 minučių. Buvo iššūkis, jo, neslėpsiu. Įeiti nebuvo baisu. Ten iki pusės ar kažkas tokio, bet tas galvos įkišimas biškai baisus, bet gerai, nes kai kažkas žiūrės šį panašų video, sakysi, žinau, ką tai reiškia. Tai čia turbūt, žinai, kaip šuolis parašytų arba sieksas. Čia nepapasakosi, čia reikia pabandyti. Tai
visi jėkite. 9 ryto arba savaitgalis 11. Žiauriai smagu, žiauriai gerai. Žiauriai, jeigu mes būtume vieni čia, tikrai nebūtume eilite. Labai smagu, kad yra tokių bendraminčių, kurie priverčia ateit, nes neįmanoma žiūrint. Jūs esi mano video, neateit čia pabandyt. Tikrai labai smagu, labai geras jausmas, nauji jausmai, kūne, naujos emocijos. Ir tikrai dar nekartą būsim čia. Ir tęsim tokią tradiciją turbūt jau ilgam. Jo. Kiek laiko žiūrėti reikėjo? Mes jau turbūt antrus metus žiūrim kiekvieną dieną. Jo, bet stebim kiekvieną dieną. Sekam. Super, taip. Kaip tu? Žiauriai jau jaučiasi energijos antplūdis. Žiauriai patiko, tikrai kartosim tą tradiciją, kaip ir minėjo. Ir kviečiam kitus būtinai prisijungti. Gal iššūkį kam nors nesnari? Taip, mamai, būtinai jos mamai. Jos mama iššūkis ir mano mama iššūkis. Vardais. Renata. Ir Ruta. Kada? Kitas savaitgalį. Jo, kitą šeštadienį kartu su mumis. Šokti ekite. Kaip neriu? Pirmas kartas, labai faina, kartosim dar. Kaip čia taip šovė mintis į tą ledinį vandenį šokti? 2023 metų yra vuotių dvilistė. Šitas buvo darbas, tai va, pirmas čekas. Labai gerai, greitai įgyvendinai. Taip. Baigtų Simai kviest visus čia. Pats pagalvok, kas tau norės šiltą lovą iškeist va į tokią gerą kompaniją, gerą orą, energiją ir imunitetą. Nu jokauk. O šiaip pabandykit vis tiek. Pate, aš nedingęs, Simonai. Aš kitam pasaulį gyvenu. Iš kitą pasaulį atkeliavau, bet grįžau vėl į šeimą. Tai džiaugiuosi pasis vėl būdamas. Čia kažkaip šilčiau daugiau žmonių. Šilčiau, nu, vien mintis šiltas aplink. O ko, kitaip, viena maudytis ir su kompanija? Su kompanija tai atvažiuoji padraugaut, pabendraut, kažką naują sužinai. O kai vienas, tai daugiau su savim pasišneki gal. Tai va, toks ir skirtumas. Pirmą kartą su tavim ir jaučia, kai buvo minus 20. Dar Ignas Bakėjas buvo. Kada prieš šešių metų? 5-6 gal kokie. Tikrai atsimenu. Ja. Man tik kojams sakė. Ir visi. Man aš jūsų nešaltai. Mamai, nebuvo baisu išleis vaikus maudytis? Super, labai gerai, džiaugiuosi. Visiem pavyzdys kitiem vaikam. Drąsiau vaikai ir būsit visi sveiki. Va, vaikai nesirga šauniai, visi labai nori eiti maudytis kiekvieną savaitgalį. Tai kada mama eis maudytis? Mama buvo 19. Mama vieną kartą į metus stabiliai 19 ateina. Kada būna šventas vanduo ir visa tokia nusiplauna. Liepas 19. Ne, sausia 19. Gerai. Kuo daugiau eini, tuo geriau. Šilčiau ir vanduo jau netoks baisiai šaltas atrodo. Bet pas mus, pavyzdžiui, sugedo siurblys ir dabar namie nėra vandens. Tai ką mums daryti, tai mes ateinam čia maudytis. Saigas, pavėlavau šiek tiek, bet... Nieko. 10 dieną reikia pabaigti, ar ne? Ir kamerą naujo gal? Jo, čia net live streamą iš gal prodarau. Dabar? Jo. Bandysiu nardinti visus kartu. Irgi. O čia žmona neša internetą? Taip, būtent. Jakėte gal neįsiu su internetu, bet... O kada jakėte eisit? Oi, ne. Ne man. Aš šilumo žmogus, tai man... bandėjau. Net nebandžiau, net nenoriu. Nebandžiau ir sakau, kad ne man. Ne, aš net šalto dušo negaliu, man bent truputį šalto ir viskas, man... Bet va, nori šitą gražuolę. Tai pirmin, su tiečiu kurią dieną. Nori maudytis? Nori maudytis, Zidelė. Dėdė! Užgavai, dėdė, nu. Gavau, kad jeigu iš pagalio. Izabelė kalio. Kad jau atsargi iš to pagalio. Nu, dar taip nemačiau, kad va tiesiogiai būtų... Ne, gal vakar mačiau. Jisai buvo palindęs su kamera. Bet vaizdas geras. Gerai, tai laukiam. Eik tu sau! Nu kai geras. Jisai maudosi, o čia pastrygo. Nu bet tai kai? Kai? Užstrygo! Bet svarbu, žiūrėk, tu rodai vienas, du, ne, iki vieno ir ant vieno užstrygo. Nu, įdomu, man čia šiltas skystis nebėga. O dabar atstrygo?
Nežinau, dar ne, connection lost. Mes čia dar filmavom. Eik, va, ten du vienas sekundės. Ai. Šalo technologijos. Nieko, rytoj pakartuosiu. Nu, paėm telefoną, pareconnectim, pabandyti. Nu, ryto maldelė tokia, ryto keturėlį. Susmatė ir sudėtinga. Jo, šalta, kur tai reis. Nežinau, pats užbaigsi. Šodžiu, labai fainai, kebra. Nu ir gera man čia nais. Ir mum gera čia nais. Yeah. Nieko tokio, šiandien nepavyko, rytoj pabandysim. Galite užėti į Twitch'ą, Kuotronas, pafollowinkit irgi. Ir žinoma, dailidit, subscribe ir like. Žmonės klausė, iš kur tokį rūmą, jis ką tu čia, kuo tu įsieni? Tai va, kiekvieną kartą ateinu į eketę, prieš eketę apšylį, papumpuoju su spaudimu, pritupimu. Ir po eketės išlindęs lygiais tas pats ir bus gyromenys. O jeigu rimtai? Į salę tenka nuėti ne kartą ir ne du, tai iš tiesų kultūrizmo varžybose dalyvaudavau, tai ir Europos vicečempionas esu, ir Lietuvoje 3 kartus iš eilės buvau, 3 metus iš eilės men's physique kategorijos laimėtojas, tai tenka pasportuoti iš tiesų. Tai gal tai treneris asmeninis? Taip, irgi treneriuoju žmonės, Lemon Gym klubuose, tai irgi galit kreiptis. Tik sunkiai su vietom, nes reikia jėkite lysti. Čia pridėsi linką. Gerai, dėkui. Tai čia, atsakant į klausimą, ką te veikia ruoniai, tai čia vienas iš ruonių yra treneris, sporto, fitneso treneris. O, mano telefonas vibruoja, o jis yra kupriniai. Nu, įsitrauksiu tik mašinai. Dabar einam, nusipirksim bandelę ir šiltą gėrimuką. Kavinukė mums davė nuolaidą, kad mes čia juos vis rodom, visus kviečiam, visų kompanija didelė. Tai turim 20% nuolaidą viskam. Tai čia irgi verta ateiti įsimaudyti, kad galėtum ateiti suvalgyti sausainį. Ha, ha, ha. Tu žvėjų tiek. Tas minusas dabar atsirado, seniau niekada nebūdavo. Bet kai žvėjai atrado šitą ežerą, dabar toks yra minusiukas lengvas. Važiuojant maudytis, kartais sunku rasti vietą mašinai. Tiksliau, nėra vietos, turi statytis toliau mašiną. Bet iš tikrųjų, jeigu tokios bėdos būtų tik tai, tai būtų labai gerai gyventi. Labas rytas. Labas rytas. Labą dieną jau gal tiksliau. Sėdėjom su vaikais prie laužo ir kažkaip tai prisiminiau, kad seniau visą laiką, kiekvieną žiemą, po kelis kartus išeidavau kažkur tai į mišką nakvot. Dabar jau kažkaip senokai nebuvau, atrodo. Ir taip sėdi, gera, laužas dega, ugnis dega, sakau, reikia į gamtą. Dar šiandien kalbėjom kabinukiai su bičiuliais, kad nu kažkaip gal reiktų tokį padaryti žygelį. Parašyk, ar norėtum, ar būtų norinčių tokių išeiti į mišką pernakvot kažkurią tai dieną. Bet nežinau, kurią, nes noris, kad būtų graži žiema, ne kažkoks tai pliurzinas rudenėlis, ar toks pavasarėlis, tai gali būti toksai blitz staigus išėjimas, jeigu matai, kad matom, kad geras oras, paimti ir išeiti į gamtą. Parašyk komentaruose, tikrai nori žinot, ar būtų norinčių, ar planuotis vienam tiesiog išeiti. Padaryt tokį 24 valandas miške. Įsimaudom, išeinam į žygelį, pernakojam miške ir ryte vėl ateinam į eketę, įsimaudom. Tokia idėja. Miegojimas, buvimas, žygiavimas lauke yra dar viena iš grūdinimusi priemonių, būdas, tiesiog, kad būt įsirengus, kiek galima laukė, tiesiog jau leisti kūnai priimti šaltį. Ir dar labai norėjau pasidžiaugti molėtais. Atsirado nauja grupė, eketė molėtose. Atsirado jau jų ir pirmas maudynės. Tai jei esi iš Molėtų ar iš aplinkinių miestų, kviečiu prisijungti į grupę eketė Molėtuose ir maudytis. Eketės plinta po visą Lietuvą. Jų yra labai daug, paliksiu vėl po savo video daug grupių, didelis sąrašas. Tu prisijungi vieną iš tų grupių, arba į daugiau, jeigu ten kažkur tai ten tavo regione. Ir kviečiu padaryti turą po eketės, po skirtingus miestus, susipažinti žmonėmis. Įdomu. Tai rytoj 11 valandą prie Žaliųjų ežerų. Atėjančiu visą savaitę, kiekvieną dieną 9 valandą ryte. Čia YouTube susitinkam kiekvieną vakarą. Kaip jau pavyksta, kada įkelt, tada ir įkeliu. Būk sveikas, nesirk ir iki pasimatymo.